Pats sakyk, kad tavo gyvenime yra labai svarbus sportas. Tai kokiu sportu pats užsiminėjai ir jau kiek metų užsiminėjai būtent šiuo sportu? Pradėjau lankyti dziudo, jei neklystu, pirmoje klasėje, bet po kiek laiko jis tikrai atsibodo ir pradėjau lankyti geras, susipažinau su puikia mano komanda ir kaip ir kiek prisimenu, tas geras sportuoju jau gerus 4-4,5 metų. O kodėl būtent susidomėjai šią sporto šaką ir kuo jinai tave patį žavė? Šią sporto šaką susidomėjau, nes aišku, pakvietė mano draugai, kurie dabar jau seniai išėjo iš šitos sporto šakos, bet kai susipažinau su mano komanda, tikrai kaip ir įsimylėjau šią sporto šaką, ta motivacija, ta laimė, kai pakelė savo rekordą. Ir tiesiog, manau, tikrai nenorėsiu artimiausių laiko keistis į kitą sporto šaką. Ką tau pačiam reiškia atstovauti savo mokyklai Lietuvos mokyklų žaidynėse? Tai tikrai reiškia daug. Tos mokyklinės žaidynės yra tarsi įsivažiavimas į tas rimtesnes varžybas kaip Lietuvos čempionatas ar Europos čempionatas. Ten tikrai susipažįsti su daug žmonių, kurie dažniausiai tampa tavo gerais ar artimais draugais, nes su jais susitinki ir kitose varžybose. Ir manau, tikrai tai duoda motivacijos, kai gauni tą sunkiai nusipelnytą medalį ir nori tiesiog, kai jį gauni, nori gauti daugiau, siekti didesnių aukštumų rezultatų. O kodėl tu pats sportuoji? Sportavimas yra labai svarbus man kaip žmogui, nes mano tėtis sportavo gal 20-30 metų ir jis tikrai mane skatino nuo mažo amžiaus sportuoti. Ir manau, kai išsirinkau geras, šis sportas net jam atrodė sunkus ir jis mane labai palaiko su visa šeima ir man labai svarbus šis sportas. Ar tau reikalingas palaikymas ir apskritai, ar reikalingas palaikymas ne tik tai tau, bet ir tavo komandai? Palaikymas yra labai reikalingas, ypač tam sporte, nes kaip ir sakiau, užsispyrimo reikia nežmoniško. Ir manau, komandos tas palaikymas, šeimos palaikymas, trenerio palaikymas yra viena iš svarbiausių sporto dalių. Ką veiki laisvalaikiu? Laisvalaikį, aišku, mėgstu sportuoti, bet ir žaidžiu kompiuterinius žaidimus ir išeinu į lauką ar į miestą su draugais. Bet vis tiek tas sportas yra viršui ir orientuojuosi į sportą. Kokie kompiuteriniai žaidimai? Tai CSGO, Overwatch, visi tokie pagrindiniai, ką kiti žaidžia. Jeigu ne sportas, kuo būtum tada? Turbūt, kad ir kaip baisiai skambės, bet turbūt būčiau niekas. Sportas tikrai padarė mane tokį, kokį aš esu dabar. Sportas tikrai mane daug ko pakeitė ir manau į gerąją pusę. O kaip galvoji? Ar spėti mokytis ir sportuoti reikia, ar vis dėlto reikia kažką tais vieną pasirinkti? Mokytis ir sportuoti, kad ir kaip tai skirtingai skambėtų, tikrai galima. Treniruotės neužtrunka visą dieną ar iki nakties ir jos nėra kiekvieną dieną. Tai mokslui tikrai užtenka to laiko ir sportui užtenka to laiko ir abu dalykus galima daryti.